Sveiki. Gavau keletą Laisvės TV žiūrovų klausimų. Ir noriu jums atsakyti. Esu vienas iš tų remėjų, kuris pastovi ir žiūri ir domisi Laisvės TV. Pirmiausia, jūs domina liberalų sąjūdžio ateitis. Visiems aišku, tame tarpe ir valstiečių karviai, kad liberalų sąjūdis matyti išgyvena ne pačius geriausius laikus. Bet jeigu esi teisus, žinai tą, tai reiškia esi tvirtas. Aš kalbu apie save. Aš nemanau, kad man reikėtų blaškytis ir šalintis nuo tos veiklos. Taip, aš pergyvenu dėl liberalų ateities, man ne tas pats, kokia bus liberali doktrina ir misija mūsų politinėje visuomenėje, todėl aš pasakysiu taip. Aš laukiu teismo pabaigos, teismas yra labai svarbus, sudėlios taškus, o iki to nereikia blaškytis, reikia dirbti savo darbą. Jūsų antras klausimas buvo ganėtinai provokatyvus apie 2012 metų patarimą į referendumą dėl Visagino atominės elektrinės. Ar tauta gali nuspręsti tokius svarbius klausimus? Aš pasitikiu tauta ir nereikia bijoti referendumų, kuomet tu žmonėms paaiškini visas aplinkybės, kada valdžia sugeba tokį sudėtingą projektą pateikti detales ir panašiai. Aš nesu tikras, kad valdžia sugebėjo viską paaiškinti teisingai. Juo labiau, kad referendumas buvo surengtas iki to, kol paaiškėjo galutinės to projekto sąlygos. Kągi, 34-62 laimėjo tie, kurie nenori Visagino atominės elektrinės, reikia gerbti ir nereikia kartoti kitų klaidų, kada tu manai, kad žmonių nuomonė valdžiai neturi būti svarbi. Na ir trečias klausimas, beveik iš mano darbo srities. Kodėl aš susilaikiau 2014 metais balsuodamas dėl Palestinos valstybingumo? Pasakysiu atvirai. Aš esu už abiejų valstybių – ir Izraelio, ir Palestinos – taikų sugyvenimą. Be šito nebus taikos tame regione. Jeigu turėmi vieną, reiškia, tu pasisakai prieš kitą. Ta rezoliucija buvo labai trumpa. Trumpai apie tą konfliktą, kuris žaižaruoja 50-mečius, o šiaip vyksta jau ir tūkstančius metų, matyti yra neteisinga. Todėl aš nenorėjau sukelti dar daugiau įtampų ir aš buvau tarp tuo 100 Europos parlamento narių, kurie būtent pasisakė taip. Ir aš galiu pagrįsti savo nuomonę, kad valstybingumas reikalingas, bet gerbent ir kitus. Todėl tokios linijos, atvirai tariant, aš laikysiuos ir ateityje. Prasidėjo futbolas. Didysis futbolas. Mes visi jo laukime 4 metus. Na ką, jisai vyksta Rusijoje, tenka tą priimti. Putinas nusipirko šitą čempionatą. Bet mažiau kreipkime galbūt į politiką, nors jos išvengti šiame čempionate, matyt, bus neįmanoma. Mano komandos yra 3, kurias aš stebėsiu ir kurios man atrodo įdomios. Vokietija, jaunoji Kroatija ir patyrusi Portugalija. Kažkodėl tai daugiau europiečiai. Pasitikiu europietišku futbolu. O dėl politikos pasakysiu taip. Praeitą savaitę mes Strasbūre organizavome akciją, kurios metu pasakėme, kad Olegas Sencovas, kuris sėdi kolonijoje, kurios pavadinimas yra labai simboliškas, Baltoji Meška, 4000 km į šiaurę nuo Maskvos, gavo 20 metų. Už tai, kad jisai buvo už nepriklausomą Ukrainą. Tai štai, Europos parlamente mes rengdami akciją pasakėme, mes reikalaujame paleisti Olegą Sencovą. Putinui laikyti Sencovą 4000 km nuo Maskvos yra gėdinga. Bijoti vieno žmogaus, kuris myli savo tėvynę, yra iš tiesų žema. Taigi, nemaišykime futbolo su politika, bet nepamirškime, kad futbolas yra visų žmonių aistra. Tai yra daugelio žmonių aistra. Ir pasinaudoti šitą progą mes privalėjome. Mes privalome kalbėti apie kiekvieną tokį atvejį, kuris yra labai skaudus ir jo laukia 2 sūnus. Nepamirškime. Dabargi, aš pasirinkau Portugaliją, Kroatiją ir Vokietiją. Man įdomi ir jūsų nuomonė. Ateikite į mano puslapį petras.lt ir išsakykite savo nuomonę. O kokia komanda laimės priklausys ir nuo mūsų. Ir pagaliau, kamuolisgi apvalus. Iki kitų kartų. Ir ne tik futbolo aikštelėse. Laisvė žaisti futbolą. Iki.